Borisevičius. Šiandien taip pat betaškų čia Leonavičius. Po Rinkūno perdavimo viskas panašu, kad gali būti laiku. Pataikė pergalingą metimą, dabar tą gali padaryti svečiai iš Utenos Juventus. Šulskis su kamuoliu 4 sekundės iki atakos pabaigos. Ir čia Ovidijus Galdikas kala kamuolį iš viršaus. Neturi minutės per traukėlių Andrejus Urlepas, negali jų prašyti. Visų rungtynių metu kol kas, bet na, ta persvara tikrai nėra didelė. Giedraitis į priekį. Drew Gordonas dėjimas iš viršaus. Ir koks buvo puikus Klevino Hamos perdavimas per dviejų žaidėjų tarpą. Rokas Giedraitis neišnaudoja puikios progos. Nevečius bando kovoti iki galo, bent jau sumažinti deficitą. Čia dėjimas iš viršaus. Dabar jau lietuvių duetas, Bičkauskis ir Galdikas. Ataka žemė oras. Gali įsigyti bilietus į gydytų ir karalius Mindaugo taurės turnyro finalo ketvirtą geresnėmis kainomis. O čia dėjimas iš viršaus su pražanga. Artūras Gudaitis. Kumelis. Dar viena klaida, Kumelis turbūt gali būti keičiamas, o čia dėjimas iš viršaus amerikiečių tandemas. Džemaras Diksas ir Aaronas Bestas. Paskutinių sekundžių, nepaisant to, jog nugalėtojas jau seniai. Abejonių niekam nebekelia šalinga. Linkrepčia Šulskis, šis čia Pukaičių Vytautai. Per Šarakauską. Taip, Vaidas Šepukaitis Švyturio arenoje atsižymėjo kaip reikia. Tiesiog laikas turėjo toliau tiksėti. Tačiau dabar Lietuvos rytas gali tikti paskutinį išpolį. Ir Corey Fisheris. Štai taip, tokia kėlinio pabaigos vinis. 24-20. O Hernandezas pataiko tik vieną baudos metimą iš dviejų. Dar nepilnos 2 sekundės iki kėlinio pabaigos. Ir Rutavičius per pusę aikštės metą. Ir pataiko! Gytis ir Rutavičius pataiko iš pusės aikštės. Na... Lau. Vėl. Deriko Lau šiandien apieno žvaigždės beveik neturi. Mindaugas Girdžiūnas Grantui. Grantas. Puuu. 47. 47 pasikarsto. Grantas ant krepšio.